Labą dieną, Gediminai. Labą dieną. Šiandien kalbėsime apie kalbą, apie lietuvių kalbą. Iššūkiai lietuvių kalbai, šiuolaikiniai visuomeniai ir tavo nuomonė, tavo kaip kūrėjo, kaip Dainiaus, kaip aktoriaus Vaidilos, kurs visuomenė veikia žodžiu, labai svarbi. Na, pirmas klausimas. Giedi, dainuoji lietuviškai, kai mes aplink visą laiką girdim anglų dainavimas, tik anglų kalba. Pasakyk, kodėl renkiesi lietuvišką žodį ir kaip vertinėva tą dabartinę tą angliškos kultūros ypač didelį įtaką ne tik kalbai, bet dainai, menui? Čia labai daug klausimų. Gal aš pradėsiu truputėlį nuo toliau, nuo plačiau, kaip mes apibrėžim valstybę. Valstybė yra žemė, yra žmonės, bendruomenė, yra įstatymai ir yra kalba, valstybinė kalba. Tai čia yra pamatai valstybės. Ir jeigu pajudinus namo pamatus, tai namas pradeda, reiškia, griūti. Tai kalba reikia saugoti, nes tai yra palikimas, tai yra ženklų sistema, tai yra mūsų pasaulėvoka, tai ką mes gaunam, palikimas, jeigu mes suprantame, reiškia, tėvų palikimas, tai mes įsivaizduojam tam tikrą turtą, ką iškeliaujantys tėvai palieka savo vaikams. Čia kalbame mes turbūt, reiškia, ne tik apie tėvus, senelius, prosenelius, bet jeigu pritartume, reiškia, naujausi tyrimai sklandintis viešojoje erdvėje, kad mes einam, kad mūsų kalba patenka tarp 10 seniausių pasaulio kalbų, kiti kalba pagal išsaugotas kalbos formas, kad yra seniausia kalba pasaulyje ir aš greičiausiai tam pritarčiau, dėl to, kad iš mūsų kalbos galima pagaminti, galima atrasti, kaip buvo kuriamos kitos kalbos. Bet čia, sakykime, daugiau į tokio kalbos mokslą mes nebriskim gilyn, tam yra knygos, tam yra specialistai. Tai tada grįžkime prie tai, kodėl aš tiek skaitau, tiek teatre vaidinu, tiek dainuoju lietuviškai. Kartą mano bičiulis, poetas Rimvydas Stankevičius, pasakojo tokį epizodą, kad jo susitikimo metu prie jo priejo mama ir atsivedė gal kokių 8 metų vaiką ir sako, gerbiamas poetė, mano sūnus rašo eilėraščius. Sako, kaip gerai, o ką tu rašai? Aš nepasakiau, jis tai rašo angliškai. Ir Rimvydas, reiškia, nutilo, sako, kodėl tu rašai angliškai? Nu, tai yra, dabar taip yra kaip ir madinga ir džiugu, kad toks mažas vaikas rašo. O jūs rašot angliškai? Sako, nerašau ir nerašysiu. Todėl, kad kartais man pritrūksta lietuviškų žodžių, įvardinti tai, ką aš jaučiu arba ką noriu pasakyti. O tai kalba, kurią aš pažinau pasaulį, dar jo nematydamas, būdamas motinos pilve. Mes jau tą kalbą girdime. Mūsų gyvybė, mūsų dvasia jau girdime, dar nematome pasaulio. Tai vadinasi, tai yra mums duota kalba, mūsų prigimtinė kalba, kurią mes galime aiškiausiai įvardinti jautriausius arba slaptingiausius mūsų sielos virpesius arba pažinimo kažkokius, reiškia, atspalvius. O tie, kurie rašo ne savąją kalbą, tai pripažinkime, jie rašo jau patikrintais dalykais, taip kaip mūsų turbūt populiarioji muzika
kur labai dažnai naudoju, vadinkime, klišes. Rožė raudona, likimas baisus arba meilė negailestinga. Tai jeigu jūs norite kalbėti taip, kaip jau kalbėjo tūkstančiai ir milijonai žmonių, tai visų pirma, jūs nieko naujo nepasakote. Tai kodėl reikia skaityti jūs ir jūs atkreipti dėmesį. O jeigu nori kažką atrasti savo, pajusti, suprasti, nes kalbą reikia jausti. Kad ją galėtum ginti, ją reikia mylėti. Mūsų kalba yra milžiniška. Milžiniška skrinia turtų. Galiu tik kviesti, pabandyti ją atverti, staptelėti prie žodžių darybos. Kalbėjome su tavimi jomai, ne? Mes labai dažnai, beveik kasdien ištariam žodį paukštis, ne? Po aukštį. Skraidantis tarp žemės ir dangaus. Sutvėrimas. Laikas. Laiko trūksta. Mes kažką laikom. Laiko. Saulė. Laiko saulė. Mūsų kažkas laiko. Kiek mūsų laikys šitame pasaulyje? Ar mes tai žinome? Ir kada išgirsti ne tik formą, bet išgirsti ir prasmę, kuris yra tame žodyje, tada su kalba pradedi bendrauti kitaip. Ir kadangi mes nežinom, kiek mes laiko būsim šitoj žemėj, tai norisi tą laiką leisti pagal galimybės prasmingai. Ir pasakoti tai, kas tau svarbu. Nes žodis be jausmo, jis nepaveikus. Ir čia mes galime grįžti dar truputėlį prie angliškų žodžių arba, kaip tarybiniais laikais sakydavo, tarptautinių žodžių. Didžiosios tautos, sakykime, Anglija, Vokietija, Prancūzija, jie neturi tarptautinių žodžių žodynų. Jie nesupranta, kas yra tarptautinių žodžių žodynas. Jie tai vadina labai aiškiai ir paprastai, tai yra skoliniai. Ir turbūt sutiksite savo tarpio žmonių, kurie labai puikuojasi ištardami daug kažkokių nesuprantamų žodžių. Klausimas, kodėl jie juos taria, kad parodyt, kad juos moka. Ir jiems visai nesvarbu, ar jūs suprasite. Tai tada, kas ta žmogus? Jis puikuojasi prieš jūs, kad jis moka, gali ištarti kažkokių nesuprantamų žodžių junginį. Tai man geriau tada klausytis vaikų kalbos. Man įdomiau, aš dažiais tikiu. Man su jais smagu žaisti. O žmogus, kuris, reiškia, kuriam nesvarbu pašnekovas, tai aš dažniausiai apsisuku ir nueinu. Ir dar čia egzistuoja dar vienas dalykas. Tarptautiniai žodžiai, ne mūsų kalbos žodžiai, kad ir labai gražus ir priimtini ir vartojami mūsų kalboje, pavyzdžiui, harmonija, ar ne? Va tiesiog pasiklausykit ir pajuskit, ką jie veikia. Mes prasme suprantam harmoniją, jo, tai yra kažkas labai gražaus. Bet jinai veikia mūsų smegenis, jie suteikia tik informaciją, jie eina per vieną ausį ir per kitą ausį išeina. Jeigu pakeisime šitą žodį lietuviškų žodžių, pavyzdžiui, darna, santarvi, jų poveikis, jeigu juos ištarsite savo, pasiklausysite, kur jie eina į širdį. Tada ir yra klausimas mokytojam, dėstytojam,
Ar jūs norite, kad tai, ką jūs pasakojate, paliestų klausytoją, paliestų mokinius, paliestų jo širdį, nes žinia, ta prasme, tik tai tai, kas paliečia širdį, išlieka. O informacijos, tarp tų vadinamų įvardyjimų, yra tiek daug šiais laikais, kad jeigu jūs norite, kad dar net nesuskambėjus skambučiui, mokinys jau užmirštų, ką jūs kalbėjote, kad jam nieko neliktų, kalbėkite tarptautiniais žodžiais. Ir kada jūs mūsų kalbą pajusite, pamatysite, ją galima paišyti. Keli žodžiai. Tiesiog kaip žaidimas, ar ne? Pieva. Pieva. Lygu. Ir tai yra vaizdas. Paimkime žodį dangus. Nu, niekaip ten nupiešinti. Taip. Dangus. Vadinasi, mūsų protėviai, mūsų išminčiai, kurie galvojo kelis tūkstančius metų į priekį, galbūt kelis šimtus tūkstančių metų į priekį, mums palieka labai vaizdingą kalbą. Šaukštą. Klausykite, kaip skamba. Priebalsė yra forma, balsės yra prasmė. Ir kada jūs juos pajusite, susiraskite savo gražius žodžius. Nu, aš netikiu, kad kas žiūrės arba klausys šito pokalbio, kad dabar iš karto bėgs ir atsivers didį lietuvių kalbos žodyną, bet skaitykite mūsų geruosius autorius. Skaitykite. Ir galbūt jūsų žodynė atsiras aisa. Žvirgždas. Ir daugybė kitų gražių žodžių. Net dabar gal kam nors iš klausančiųjų patiks, aš siūlau skelbti konkursus, kaip lietuviškai. Varžytuvės. Varžytuvės sugalvoti skoliniam lietuviškus vardus, įvardyjimus. Ir yra keletas, man pavyzdžiui, įstrigusi ir aš tikrai jau juos, jais kalbu. Man patinka dūzgės. Tai kur kas jaukiau, šilčiau, negu aftepatį. Arba melagienos vietoj fake news. Ir, sakykime, jeigu būtų skelbiamas, tą daro ir anglai, ir kitos tautos, kurios šiek tiek rūpinasi valstybinė kalba, skirkim premijas, kad žmonės galėtų, sakykime, keliauti po pasaulį, į kokią nors šalį. Ar dar kokios, reiškia, kitos. Tai nėra sudėtinga, bet tai būtų ir įdomu, tai būtų žaidimas. Ir gražus palikimas. Bičiuliam, draugam ir galbūt mūsų vaikam, anūkam. Tai tiek į vieną klausimą. Kitas klausimas, dirbi su jaunimu ir ne tik pats giedi, dainuoji lietuviškai, tačiau mokini nemažą būrį jaunimo. Tai aš pats mačiau, dalyvavau. Kaip sekasi, kaip priima tai jaunimas ir ką pavyko pasiekti šioje srityje? Jau 8 metai vyksta jaunųjų bardų arba jaunųjų dainų kūrėjų stovykla. Aš labai džiaugiuosi tokia galimybe. Kasmet mes renkame apie 20 jaunų žmonių iš visos Lietuvos.
Ir kasdieną jie gauna naują temą, gauna naują užduotį, naują svečią. Ir tai trunka savaitę. Po savaitės mes pakviečiam klausytojus į naują 2 valandų programą. Tai galite įsivaizduoti, kad darbas ten iš tikrųjų intensyvus, laikas tirštas. Ir labai džiaugiuosi, kad kiekvieną dieną mes turime tai temai, tai užduočiai svečią, kuris šiek tiek bando praplėsti akiratį ir giliau, plačiau pažiūrėti į tos dienos temą. Tai aš kažkaip labai džiaugiuosi, kad tai motyvuoti žmonės. Nes aš manau, kad norint kurti, norint sąmoningai kurti, reikia būti išsilavinusiu žmogumi. Reikia plėsti savo savivokas, pasaulėjautą, pasaulėžiūrą. Kuo daugiau žinosi, tuo daugiau galėsi apie ką pasakoti arba atrasti savo santykį su vienokiu ir kitokiu reiškiniu. 18 metų Vilniaus Švento Kristoforo mokykloje rengiamas respublikinis dainuojamosios poezijos moksleivių konkursas, varžytuvės. Ir kadangi tai ilgesnis laiko tarpas, jau mes galime prisiminti, kad pirmoji mūsų konkurso laureatė yra, viena iš laureačių yra Alina Orlova, antrojo Ieva Narkutė, vėlesnių yra Kamanių Šilelis, Tautvydas iš Baltojo Kiro ir daugelis kitų. Tai manau, kad ir dabar tie jauni žmonės, su kuriais mes darbuojamės, su kuriais susitinkam, keičiamės patirtimi, jie mus moko, mes juos. Tai ir iš jų atsiras vienas kitas jaunas kūrėjas, kuris ilgainiui garsins Lietuvą. Dar truputėlį grįžtant prie bardų stovyklos, jaunųjų dainų autorių stovyklos. Mes pradedam nuo liaudies kūrybos. Nes seniausia dainuojamoje poezija yra mūsų liaudies dainos. Ir jeigu prancūzai, kurie didžiuojasi savo kultūra ir džiaugiasi, kad jie turi išsaugoję 10 000 tautosakos, reiškia vienetų, dainų, patarlių. Mes turime virš 100 000 ir dar ne visi fondai yra iššifruoti. Į ką norėčiau atkreipti dėmesį? Kažkada mes savo teatro studijoje statėm spektaklį, kur pabandėme vieną spektaklį sudėti, vadinamą, dekalogą 10 dievo įsakymų, juos pakeisdami lietuviškom patarlėm. Mūsų tautosakoje yra visi 10 dievo įsakymų. Tik jie pateikti ne tokia griežta įsakymo forma, bet nekas kitam duobės, nes pats įkrisi. Perspėjimas. Patarimas. Žodis nežvirblis. Išskris nepagausi. Ir taip toliau. Turbūt kiekvieno mūsų kalboje mes naudojame tuos priežodžius. Bet yra milžiniška pagalba, jeigu mes staptelėtume ir susimastytume.
Tiesiog norėjau sugrįžti prie mūsų neįtikėtinų turtų. Ir kadangi kalbam apie jaunosius dainų autorius, aš noriu pacituoti Simono Daukantą, kuris yra pirmasis pažymėjęs melodinių intonacinių kalbos slinkčių ryšį su širdimi ir būsena. Kožnas žino, jog žmogus, ką junta savo širdį, tą balsu ir reiškia. Ir tep junta jo širdies linksmybę, jo balsas tep pat skelbia linksmybę. Junta jo širdis nuliūdimą, tai ir jo balsas gaudžia nuliūdimu. Paprastai juntantysis žmogus taigoja savo balso gaudimą, tampydamas ir raukydamas jo posmus arba dalis tep, įdant girdėjimų to balso prabudintų širdyje savo artimo tą, ką jis savoje junta, beje, linksmybę ar nuliūdimą, ir kad girdintysis tam minėtų ir atkartodamas kitiems paduotų. Kaip jutimas yra įvairus, taip ta ir balsas įvairauja. Daukantas, mūsų istorikas, mūsų pasišventėlis, mūsų šventas žmogus, paukojęs visą savo gyvenimą Lietuvai. Taip rašė apie mūsų liaudės dainas. Baigiant apie tai, dar būtų labai gerai, kad atsirastų daugiau žmonių, kurie padėtų jauniem žmonėm atrakinti ženklus prasmes dainuose esančių dainų. Rūtų vainikėlis tai nėra tik rūtų vainikas. Žalias vynas nėra tik jaunas vynas. Rasa nėra tik rasa. Mūsų, mano labai gerbiama akademikė Viktorija Daujotytė teigia, kad eilėraštis ir net dainelė, kurią netrukus pacituosiu, yra dar iki krikščioniško senojo baltų tikėjimo malda. Jūs be abejonės ją žinot. Žemė kėlė žolę, žolė kėlė rasą, rasa kėlė pasagėlį, pasagėlį žirgą, žirgas kėlė balną, balnas kėlė raitą, raitas kėlė kepurėlę senai motinėliai. Trumpa malda, aiškiai. Pradedam nuo žemę, baigiam senamo motinėlę. Žemė yra vartai, per kuriuos atsiranda žolė. Rasa, kuri atsiranda lyg iš nieko. Tik rytą. Ir tik tada galima po truputį per pasagėlę kelti. Raita pradėti dienos žygius ir nepamiršti pagarbos. Pagarbos savo mamai, per kurią mes atsiradome šioje žemėje. Tai yra mūsų vartai į šitą pasaulį, į tą vietą, kurioje mes gimėm. Nors dabar dažnai sureikšminamas jaunas žmogus, jaunas, stiprus. Bet aš labai siūlyčiau atkreipti ir pagyvenusius vyresnius žmonės. Jaunas turi smalsumą ir energijos. Senas turi išminties.
Tik šitoje jungtyje atsiranda darna, pusiausvyra. Tai, ko siekia išmintingi žmonės, pusiausvyros. Kad nebūtų nei per daug šalta, nei per karšta. Kad turėtumėt ir tą, ir tą. Ir man atrodo, kad mūsų dabartiniam laikui trūksta išminties. Aš pasigendu mūsų akademikų, mūsų mokslo akademijos žmonių, mūsų žiniasklaidos priemonėse, televizijos ekranuose. Pakvieskime juos pasikalbėti, pasidalinti savo požiūriais įvairiais mums svarbiais klausimais. Nes kaip mums būna bėda, kada prispiria iš tikrųjų didžiuliai istoriniai iššūkiai, mes juos prisimenam. Nemanau, kad dabar tas laikas, kada juos vertėtų užmiršti. Prie žemiškų dalykų dar sugrįžtant, norėjau paklausti, ką pats galvoji apie dabar laisvės įkvėptą norą kalbėti, bet kaip rašyti, bet kaip yra netokių mokslininkų, kur važinėja po Lietuvą ir sako, laisvė yra dabar, negali būti jokio kalbinio fašizmo, kad ten kažkas mums sakytų, jog mes neteisingai kalbam, rašom, reikia panaikinti valstybinę lietuvių kalbos komisiją, netgi kai kurios partijos išsikėlė savo uždavinį. Tai kalba mūsų ir kišimasis į ją priežiūrą, jos puoselėjimas, kur tos ribos? Mes kalbame apie valstybinę kalbą. Mes kalbame apie palikimą, kurį mes gavome. Mūsų protėvių. Tai yra raktas į mūsų pasaulėžiūrą. Dabar grįžkime 100 metų atgal, kada mes kūrim savo valstybę. Kaimynai liko tie patys. Aš kalbu apie didžiuosius kaimynus. Apie Lenkiją, Rusiją, Vokietiją. Ir jeigu pasklaidysite to meto dokumentus, jūs suprasite, kad visi didieji kaimynai norėjo mus globoti. Siūlydami didesnės galimybės, nes didesnė šalis, daugiau žmonių, daugiau galimybių ir taip toliau. Ir tokių pinigų, ekonominių galimybių ir taip toliau, ir taip toliau. Mūsų žmonės, kurie tuo metu priiminėjo sprendimus, turėjo vienintelį argumentą mūsų didiesiams kaimynams, kodėl mes turime teisę kurti savo nepriklausomą laisvą valstybę. Ir tas vienintelis argumentas, vienintelė priežastis turėti savo valstybę buvo mūsų kalba, kuri nėra panaši nei į vieną mūsų didžiųjų kaimynų kalbą. Jeigu mes turime savo kalbą, vadinasi, mes turime savo kultūrą, mes turime savo istoriją ir turime pilną teisę turėti laisvą, nepriklausomą valstybę. Pabrėžiu, tai yra vienintelis argumentas. Kalba, kultūra, į kurią mūsų didieji kaimynai neturėjo ką atsakyti. Priminsiu, kad savo gyvenimo pabaigoje Adomas Mickevičius, dėstydamas Paryžiaus universitete, skaitė paskaitą apie lietuvių kalbą, pabrėždamas, kad mūsų vienkimų kultūra išsaugojo labai seną kalbą, jos formą,
Ir jis minėjo, kad yra išsaugota žinių kalba, mūsų išminčių kalba. Pasižiūrėkite, mūsų liaudės kūryboje, liaudės dainuose nėra žodžio mirti. Yra brolelis krito, negrįžo, padėjo galvą. Jeigu susimastyti, tai yra iš tikrųjų labai išmintinga ir labai gražu. Paklauskit savęs, kiek pažįstat žolynų. Paklauskit savęs, kiek pažįstat grybų, rūšių. Priminsiu, kad dažnai, bent kiek man žinoma, kad dažnai minimoji, reiškia, prancūzų kultūroje grybai turi vieną įvardymą – šampinjonas. Visi grybai yra šampinjonai. Todėl vertimas Anykščių Šilelio į tą kalbą yra neįmanomas. Kiek mūsų kalboje yra atspalvių. Žodis eiti turi virš 30, daugybė kitų atspalvių, kurie leidžia įvardinti labai skirtingas savijautas, pastebėjimus, kurie kalba paverčia žaidimu. Mes palaiminti, kad lietuviškai kūrė Donelaitis, Baranauskas, Maironis, Salomėja Nėris, Paulius Širvys, Henrikas Radauskas, Justinas Marcinkevičius ir be abejonės. Gavo daug kitų talentingų žmonių, kurių tiesiog dėl laiko stokos. Ir tikrai prašau, aš neminiu gyvųjų, kurių kalba, kurių kūrybą aš skaitau ir gerbiu. Tiesiog. Justinas Marcinkevičius ir Maironis, turbūt du poetai, kuriuos galima vadinti tautos dainiai. Jų kūryba buvo ypatingai reikalinga mūsų valstybės apsisprendimo metu. Maironis mūsų 1918 metais ir 90 metais Marcinkevičius, bet jų kūryba buvo reikalinga prieš ir per šventes, ir per kovas, ir per mitingus, taip pat skambėjo jų tekstais parašytos dainos. Prisiminiau vieną kelionę dar sovietiniais laikais. Jau buvo prasidėjęs sąjūdis, kada mes keliavome su savo bičiuliais po metu vakarų Vokietiją. Aš skaičiau eiles, Sigutė Trimakaitė dainavo, Kiselytė grojo, jai komponavo, o Rimvydas Valatka pasakojo apie įvykius Lietuvoje. Ir vieno susitikimo metu, keliaujant po Lietuvos bendruomenės, tarp svečių buvo nemažai žmonių, kurie buvo nelietuviai, kurie tiesiog domėjosi įvykiais Lietuvoje ir jie paprašė, ten prasidėjo ginčas, į ką lietuvių kalba panaši. Ir tada aš nusprendžiau paskaityti jiems vieną eilėraštį, kad truputėlį išgirstų mūsų kalbos skambesį. Nes net ir važinėdamas su teatru, sakykime, Skandinavijoje ir dar kažkur, žmonės net nieko nesuprasdami mūsų kalbos, jie klausydavosi jos ir gyrė jos skambėjimą, jos raišką. Tai leisiu su paskaityti Jono Meko, mūsų didžiausio
pastarųjų metų tokio kultūros ambasadoriaus, Lietuvoje jau dabar amžinatilis, eilėraštis. Aš nežinau, ar saulė padarė tai lietus ar vėjas, bet man labai gailėjus ir sniego, ir baltos spalvos. Klausiausi, kaip šiurena pavasario lietus, plaudamas kaštanų rausvus pumpuriukus. Ir upeliukas bėgo į slėnį nuo kalvos, ir buvo gaila sniego ir baltos spalvos. O kloniuose, o skardžiuose raudonskruostės kaimų merginus, sudžiaustės kalbinius nupūstus vėjo, ir atsišliejusios ilgai žiūrėjo į geltonus blindės puoštus, nes meilė yra kaip vėjas, ir meilė kaip vanduo. Su pavasariu ji atdrunksta ir užšala, kai ruduo. Tik man, nežinau kodėl, gal saulė padarė tai, lietus ar vėjas. Bet man labai gailėjus ir sniego, ir baltos spalvos. Žinau, vėjas kalbinius vis pūs ir pūs, o lietus atėjęs lis vis kaštanus, bet meilė, kurią nusinešė sniegas, negrįž. Giliai po sniegu miega žodžiai ir širdis. Nes šiandien, kai sekiau lietaus šokimą tarp durį pavasario lietus, aš kitą pamačiau. Lietum praėjo, ir buvo ji graži, ir šyptelėjo, nes meilė yra kaip vėjas, ir meilė kaip vanduo. Su pavasariu jie drunksta ir užšala, kai ruduo. Tik man, nežinau kodėl, gal saulė padarė tai, lietus ar vėjas, bet man labai gailėjus ir sniego, ir baltos spalvos. Tai va, nežinau kaip, tikrai nenoriu nieko versti. Tiesiog kviečiu pajusti mūsų gyvą kalbą ir pabandyti ją pamilti. Dar prisiminiau mūsų tautos tėvą, mūsų pasišventėlio, sėkmingo daktaro Jono Basanavičiaus žodžius, kuriuos jis paliko kaip palikimą, kurie ženklina jo kapą. Tiesiog priminsiu. Kada mes jau į dulkes pavirsim, jei lietuviška kalba bus tvirtai pastojus, jei per mūsų darbus Lietuvos dvasia atsikvošės, tasik mums ir kapuose bus lengva ir smagu ilsėti. Įsiklausykime į mūsų tautos tėvo žodžius. Kada mūsų kalba bus tvirtai pastojus, vėl gyva.